Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Skambėkit stygos, liūdnos neramios, aš būsiu lyra, ten Dievas groja. Te skamba aidi, po tylę žemę, visus akordus Dievui aukoju. Sveikiname visus su šventos dvasios šventė, kad Dievas teiktų mums gausių malonių. Todėl to žalių šakelės lyg liūdė, kad ir mūsų širdyse turi būti gyvos tos dorybės, tos meilės parodymas gerajam Dievui. Skambėkit stygos, liūdnos neramios, aš būsiu lyra, te Dievas groja, te skamba aidės po tylią žemę, visus akordus Dievui. Taip mažasis Bobriškių kryžius. Kodėl jis mažas, gavosi legenda. Planavom sankryžoj pastatyti, tačiau keičiasi valdžios ir keičiasi reikalai ir mums ten dvigubai didesnis turėjo būti. Kartu ir Teofiliui, ir kartu Lietuvos šimtmečiui. Kiekvienas kryžius tai yra mūsų kvietimas į dangų. Nes kryžius yra raktas, kuris atrakino dangų. Tai Jėzus savo mirtimi ant kryžiaus pakvietė mus visus siekti dangaus. Palaimink viešpatie Jėzau, čia kryžių, nes mirdamas ant kryžiaus išgelbėjai žmoniją vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Mes suklaupę tave prašom, būk širdy maldoj varbos. Vis globoki mūsų kraštą, laimink laisvę Lietuvos. O Marija, Marija, dangiška mes soste, o Marija, Marija, sveikiname tave. O pilyje sąmoningai, neškėt naują džiausmingą. Jėzau, daugelis tavęs visiškai nepažįsta, daugelis paniekinė tavo įsakymus, nuo tavęs nusigrėžė. Pasigalėk jų ir visus patrauk prie savo švenčiausios širdies. Būk viešpatie valdovas ne vien iš tikimųjų, kurie niekada nuo tavęs nepasitraukė, bet ir sūnų palaidūnų, kurie tave paliko. Čia tie kartai yra man dėkojus, kad aš visą laiką skolingas, vis skolingas.
Viską labiau padėkojam, tai mums nauda. Čia tik veidrodžių maršai, nežinau, kur per susišukavę. Ne, ne, gerai. Labai gražiai. Žmona pasakė, kad gerai. Palygau gal. Visada džiaugiuosi, atvykdamas į Babriškį, matydamas Klevoną Čivylį, taip besišypsantį, besidžiaugiantį savo tą mažąją parapiją, kur anksčiau čia visi kunigai bijojo, kaip tremtie savotišką vietą, o jis čia padarė tokią patrauklę, džiugę tą vietą savo gerumu, savo pasišventimu gražiu, savo meilę Dievui ir artimui ir kiekvienam žmogui. Todėl turbūt jį čia ir traukė to žmonės, tas gerumas jo, to dėmesys kiekvienam žmogui parodytas, įvertinimas jo gražių darbų ir pastangų, čia ir visokie darbai vyksta, jis moka gražiai padėkoti jiem. Norėtųsi palinkėti, Dieve padėk, kad jis ir toliau čia taip gražiai darbuotųsi ir būtų čia tas traukos kaip magnetas ir visiems žmonėms atvykti ir pasimelsti, pagarbinti Dievą ir atrasti dvasinės stiprybės ir būti geresniais gyvenime kasdieniniam, kad gražiau mokėtume ir mes sugyventi. Juk, kaip ir žymus rašytas Dostojevskis sakydavo, prie gražaus paveikslo pastovėdamas aš tampu geresnis, taigi ir čia pabuvėti savo geroje vietoje, kur gerumu skleidžiasi viskas, kad ir kiekvienas grįžęs būtų vis geresni, taikingesni ir mūsų šeimose būtų daugiau ramybės ir džiaugsmų, to ir norėčiau palinkėti. Dėkingas ir Dievui ir žmonėm visiems šitiem. Esam tikrai iš pažiūrį, man tas Mikalonės čia įskrosnė, nusfinansavo, verslininkas jis yra. Jisai sutiko laisvai, sako, aš gerai, sako, čia, sako, pažiūrėsim, kaip čia man seksis, sako, verslas ir aš to padėsiu, sako, žinai, kaip yra, nu ir va. Tai sumokėjo už tą kryžių patį. Paskui Alkesta direktorius, reiškia, Rimantas Morkūnas, labai nuostabus žmogus, jisai irgi padėjo pamatus padėti, čia mes buvom. Paskui konstruktorius, dvi savaitės jisai skaičiavo tos pamatus, žinai, dirbo čia labai rimtas. Paskui dėkingas ir tai Aušrai, kurios žemė, Čiugutai, tenai sutiko leidimą, irgi raštiškai leido ten jos sklypo ten pasistatyti. Paskui aš labai dėkingas irgi tam Alperai, kurį gamino tą širdį, paskui ir tam reiškia, Rolandui Raižiui, kuris gamino tą kryžį. Viskai labai nuostabas. Alkestos darbuotojai, šitas Justinas, Zablackas labai puikusis. Tai čia jie ir konstravo, ir tos pamatus montavo. Ir labai tik nuostabus žmonės, profesionalai viską labai, labai atliko. Nu, tobulai gražiai labai viską. Čia daug kam dėkoti reiktų, žinote, ilgų labai, bet aiškia, Dievulis atlygins visiems tikrai, kas ir nedaug ką prisidėjo, bet visas nebūna prisidėjimų nedidelių, visi būna dideli. Sakydavo, jeigu nori, kad kas gerai gautųsi, tai reikia dieną dirbti, naktį galvoti apie darbą. Nu, iš pradžių galvojate, kad toks absurdas, bet iš tikrųjų tai taip ir yra. Va, pavyzdžiui, jeigu su tą mintimu užmiegi, man daktaras Bartkevičius sakė, aš galvojau, kaip ten kaulą surinkti, nu, sutrupėjusi žmogui. Ir sako, vis laiką užmigdavau su tą mintimį ir ryte gavau atsakymą. Jame taip pasąmonė šimtai kompiuterių dirba ten, mums nežinomi ir ieško atsakymų, variantų, žinai kokie. Nu, reiškia, nes pavyzdžiui, jeigu kas pasakys, va, ai, sako, pavargom, eisim ten, laus atsikerstum, tai praktiškai ir viską, ką stat ir sugriovė. Skambėkit stygos, liūdnos, neramios, aš būsiu lyra, te Dievas groja, te skambainės, po dylę šią.
Dievui aukoju. Kryžių sugalvojo klebonas Pranciškus. Ir jis maždaug vietą parinko, maždaug pasakė, kas turėtų būti. Nu, paskui nupaišiau, man liko tik nupaišyti, tai čia jau techniški reikalai. Daug mes diskutavom, ką padaryti kryžiaus susikirtime. Ar Kristų, ar Kristaus širdį, ar monogramą Dievo. Tai va taip svarstėm, kol vat pasirinkom šitą ir labai teisingai padarėm. Dar buvo viena idėja kilusi klebonui iš granito raudono padaryti širdį. Tai būtų gal per sunku ir taip toliau. Tai vat. Ir kas svarbiausia, viskas labai sėkmingai. Per 2 valandas sumontavo žmonės tą vadinasi visą statinį. Tai viskas sekėsi labai gerai. Mes dar turim vieną nedidelį dalyką padaryti, bet tai jau padarysim vėliau, kad jis nuo vėjo nesiūbuotų į šonus. Nu, daugiau viskas taip sklandžiai klostėsi, kad tiesiog nuostabu. Va, bet sumanytojas ir statytojas yra Pranciškus Čivilis klebonas Bobriškio. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.